Sveiki, čia Aistis ir šiandien ketvirtadienį, kai laukia 27 laipsniai šilumos, visi krepšinio fanai renkasi į Jeep areną, kurioje finalas Rytas Žalgiris. Eime pažiūrėt, kas vyksta. Keenan, today it might be last game. What are your predictions? What do you think about Žalgiris' opponents? They're going against a great team, but I hope today's the last game. Žalgiris šią taurę į viršų yra kėlęs 23 kartus. Pergalės atveju šiandien bus 24-asis. Kas svarbiausia asmeniškai šiandien, kad pasirodytumėt gerai? Tai svarbiausia, išeit su kova, ta prasme nieko neduoti jiem lengvai ir tiesiog fiziškai atsovėt. Dovidai, praėjusiais metais su Lietkabeliu šioje arenoje stebėjote, kaip Rytas kelia titulą į viršų, ką reikia padaryti ir kokie prisiminimai, kad taip neatsitiktų šiemet? Nežinau, ką reikia padaryti, tai manau, žaisti taip, kaip žaidėm varžybas Kaune, kur nugalėjom Rytą. Manau, viskas priklauso nuo mūsų. What do you think is the most important things to become MVP twice in this arena? I think for me it's going to be start defensively. They've been playing good offensively this series, so I think if I can lead my team on defense, it'll carry over to my offense. Arnai, šiemet kol kas žaidžiate MVP režimu, ar galvojote jau gauti antrus metus iš eilės finalų MVP apdovanojimą? Ne, tokių tikrai minčių nėra. Svarbiausia iškovoti šiandien pergalę. If you would be in charge to give finals MVP to somebody, who would you choose? You got me this question because I didn't follow, but I hope they're gonna win and I give it to Marcus. Jau šiek tiek ilgiau nei metus turite čempionų žiedą. Būna tokių dienų, kad pažiūrit ir prisimenat. Sveiki. Matomoj vietoj stovi, būna, pasižiūrim ir labai norisi tokio antro. Visi kalba, kaip sunku šioje arenoje žaisti, o kaip sunku komentuoti, ar jaučiasi tas triukšmas per ausines? Man nelabai jaučiasi, aš jau senas, neprigirdžiu, tai man labai gerai. 2020 paskutinį kartą žaidėt už Rytą. Kokie prisiminimai dar be to, kad ir Karaliaus Mindaugo taurę pavyko laimėti? Geri prisiminimai, smagu, bet matau, kad visai kitas yra, kaip pasakyti, pasikūrimas visos arenos ir labai smagu matyti, kad ne vien B tribūna, bet visi žmonės ir susirinkę su šeimom, ta prasme, sūnus, tėvas, mama atsistoja ir žino skanduotės. Pats nekartą esate žaidęs LKL finaluose, koks tas jausmas būti aikštelėje prie tokios įtampos? Fainas jausmas iš tikrųjų, tai ir yra siekimas kiekvienų žaidėjų, tobulėjai visą sezoną, kad žaisti finale, kad žaisti gerai sužaisti, kad komandą atvesti į pergalį, kad suteikti džiaugsmus ir galiams ir panašiai, tai iš tikrųjų tokia mūsų duona sportininkų ir kažkiek tai yra jaudulio, aišku, pažaidėjus, yra įtampos, bet tom sportas ir žavus, ne visi su tom susitvarko, dėl to ir meistriškumai kartais skiriasi žaidėjo paprastose varžybose ir, sakykime, finalinės. Na ką, prasideda paskutinė šios finalo dvikovos minutė. Po Markuso Fosterio prasiveržimo Rytas pirmauja, Žalgiriui lieka 1.9 sekundės. Pažiūrėsim, ką sugalvos Kazys Maksvytis. We're here. Does it touch your heart? Man, it touched my heart because, this is my last game here for the season. I don't know what the future holds for me, but I just love these fans so much for showing me so much love.
Na ką, šiandien tai yra viskas, serija grįžta į Kauną. Čempionas paaiškės jau šeštadienį, o mes žiūrim, stebim ir sužinosim, kas taps čempionais šį 30-ąjį sezoną. Iki!